Sveiki, čia Žaismo DNR, kas mes jau žinote, o su jumis paskutinioji žaidimo naujienų laida šiemet. Šios savaitės laidoje kalbėsime apie kalėdas, dovanas ir kitas nemažiau įdomias žaidimų industrijos naujienas. Tad rekomenduojame patogiai įsitaisyti, atsinešti karštos kalėdinės kakavos ir skirti keletą minučių gyvenimo mums. O šios savaitės laidą pradėsime taip, kaip jau tapo įprasta užbaigti, nemokamai žaidimais ir dovanomis. Tiesa, jos ne iš mūsų, o iš Activision. Taigi, visiems Call of Duty fanams dar nespėjusiems išmėginti naujo žaidimo turime puikių žinių. Vakar startavo Activision akcija, kuri visiems norintiems leidžia nemokamai išmėginti naujausią Call of Duty dalį Infinite Warfare. Net 5 dienas truksianti akcija visų platformų žaidėjams suteiks galimybę pasidžiaugti pirmaisiais 2 vieno žaidėjo kompanijos skyriais, visiškai nelimituotų daugelio žaidėjų režimu ir netgi leis pamėginti zombių režimą. Geriausia tikriausiai tai, kad jei po savo nemokamos savaitės žaidimą įsimylėsite jį įsijungus, jums neteks visko pradėti iš naujo, nes visas nemokamoje versijoje padarytas progresas bus išsaugotas. Aišku, dovanotam arkliui dantis nežiūrima, tačiau mums įdomu, kodėl Activision nusprendė tapti kalėdų seneliais. Tačiau greičiausiai į galvą ateinanti mintis yra prastesni nei tikėtasi Infinite Warfare pardavimai. Na bet mes nesiskundžiam, nuorodą į žaidimo puslapį paliksiu video aprašyme. Kad jau prakalbame apie pardavimus, paskutinį kartą šiemet žvilgtelėkime ir jų topus. Nors visas Activision priemonės skatinti Call of Duty pardavimus gali sudaryti klaidingą įspūdį, kad žaidimas yra visiškai nesėkmingas, tačiau tai nebūtų visiška tiesa. Žaidimas nusileidžia tik savo pirmtako Black Ops 3 praėjusių metų skaičiams, tačiau vis tiek lyderiauja populiariausiųjų topuose šiemet. Infinite Warfare po savaitės pertraukos ir vėl grįžo į geriausiai Didžiojoje Britanijoje parduodamų žaidimų topo viršūnę. Antroje vietoje jokia staigmena – FIFA 17, na o trečioje topo vieta atiteko Battlefield 1. Kalėdiniais išpardavimai susirgę Steam taip pat turi staigmenų. Mums kiek netikėtai praėjusią savaitę šio populiariausio online serviso pardavimų topuose sutinkame net keletą senienų. Pirmoje vietoje greičiausiai dėl spūdingos 50% nuolaidos įsitaisė Grand Theft Auto 5. Sidabrinis laiptelis atiteko debutantui Space Hulk Deathwing, nuo Steam bronzą pasidabino Just Cause 3 XL pakuotę, kurioje ne tik originalus Just Cause 3, tačiau ir šio žaidimo papildymai. Šventinę nuotaiką kuria ne tik dovanos ar kalėdinės žaidimų nuolaidos, tačiau ir patys žaidimai. Jau tapo įprasta, kad šventiniu periodu tinkle veikiantys žaidimai pristato naujų turinio injekcijų tiems, kurie kalėdas mėgsta leisti virtualiuose pasauliuose. Tad štai keletas įdomiausių. Overwatch šią savaitę paleido dar vieną sezoninį renginį pavadintą Overwatch Winter Wonderland. Su šiuo atnaujinimu gavome ne tik seniai prižadėtus herojų atnaujinimus, tačiau ir krūvą įvairiausių skinų, balso eilučių ir kitokių žiemiškų kosmetinių atnaujinimų Overwatch herojams. Merry Christmas! Negana to buvo pristatytas ir naujas, be galo įdomus žaidimo režimas pavadintas Maze Snowball Offensive. Šiame naujame režime turėsime galimybę sudalyvauti sniego mūšyje. Svarbi detalė, šiame režime dalyviai gauna vos po vieną šovinį sniego gniuštę, o jei išmetus, naują gniuštę teks pasigaminti stovint vietoje. Žodžiu, taktiškas ir labai smagus žaidimo režimas tikrai patiks visiems įtampos mėgėjams. Kito įdomaus atnaujinimo sulaukė Destiny dar neužmiršę žaidėjai. Buvo patobulintas pernai metais pristatytas Sparrow Racing League atnaujinimas ir paprastai pavadintas The Dawning. Kaip ir pernykštis atnaujinimas, The Dawning akcentas Destiny transporto priemonių lenktynės, kurios sugrįžta su 2x daugiau žemėlapių ir gerokai daugiau prizų. Kosmetiniai atnaujinimai, specialios emblemas ir dar daugybė įvairių skaitmeninių niekučių laukia visų sugalvojusių išbandyti šias nutrugalviškas lenktynės po Destiny žemėlapius. Šie kalėdiniai žaidimo atnaujinimai jau startavo, tad siūskite spešus ir bandykite patys, be abejonės tokius šventinius atnaujinimus siūlo ir daugiau žaidimų. Tačiau visko sekti patys nepajėgėme, būtume dėkingi už jūsų indėlį prie šios naujienos. Komentaruose pristatykite savo mėgstamą žaidimo šventinį atnaujinimą ir gal greitai turėsite naujų draugų tinklo kovose. Praėjusią savaitę juokiamės iš Rusijos, nuo šią savaitę atėjo Kinijos eilė, kuris sugalvojo, kad nuo kitų metų elgsis kaip Grinčas. Šios šalies valdžia pradeda kovoti su žaidimais turinčiais staigmenų. Nuo 2017 gegužės Kinijos teritorijoje įsigalios įstatymas įpareigosiantis šioje teritorijoje veikiantiems žaidimams atskleisti visą tiesą apie įvairiausių žaidimų lūto pakuotės. Tokie žaidimai kaip Overwatch, Hearthstone ir net Counter-Strike žaidimo metu apdovanoja žaidėjus skaitmeninėmis dėžutėmis, iš kurių gauname įvairių smulkių žaidimo niekučių. Dalis jų žavesio yra tame, kad niekuomet nežinai, ką gali gauti. Kartkartėmis gauname visiškai nenaudingą šlamštą, o kartais galime pasidžiaugti epiniais skinais ir taip toliau.
Tačiau Kinijos valdžia nusprendė, kad žaidėjai turi būti pilnai informuoti prieš gaudami ar pirkdami šias lūtų dėžutes apie jų turinį, kokia tikimybė gauti vienokį ar kitokį skiną, ištraukti dar neturimą kortą ir panašiai. Žodžiu, atskleisti visas loot boxų paslaptis. Žinoma, ši taisyklė galios tik Kinijos žaidėjams, tačiau tai įdomus sprendimas, kuris gali išpopuliarėti ir kitur. Dažnas žaidėjas įvairias loot pakuotės perka už realius pinigus, tad žinojimas, už ką tuštiname savo pinigines, gali padėti apsispręsti jų netuštinti. Vienas laukiamiausių kitų metų pirmosios pusės žaidimų For Honor pačius nekantriausius pakvies į aršias kovas jau sausio mėnesį. Ubisoft kuriamas naujasis senovinės kovas atkuriantis žaidimas For Honor į ekranus išbandymui žengs anksčiau nei tikėtasi. Kompanija patvirtino, kad sausio mėnesį patys nekantriausi galės išmėginti netradicinio žaidimo beta versiją. Kol kas nėra aišku, ar tai bus visiems prieinamas testavimas, ar vis dėlto reikės registruotis ir kelialapį į kautynių lauką gausti keletas laimingųjų. Taip pat nėra žinoma oficiali starto ir pabaigos diena, tačiau aišku, kad tuo metu, kai įtemptai ruošite sesijos egzaminams išvargusias galvas, galėsite atpalaiduoti skersdami priešus kalavijais. Kompanija užsimena, kad žaidimo metu galėsime pasirinkti 12 herojų iš 3 skirtingų kastų – vikingų, samurajų ir riterių. Bet ar pilna pasirinkimo įvairovė bus beta testavime, neužsimename. Kad ir kaip bebūtų išmėginti žaidimą prieš pasirodant jam parduotuvėje, yra tikrai neblogas sprendimas. Kol kas laukiame nežinioje, bet esame įsitikinę, kad greitu metu Ubisoft atskleis tikslesnę informaciją apie testavimą. Kitas dalykas, kuriuo pasidalino kompanija, papildinių išleidimas ir jų prieinamumas žaidėjams. For Honor žaidime bus išlaikyta tokia pati naujinių schema kaip ir Rainbow Six Siege žaidime. Visi papildiniai bus nemokami visiems žaidėjams. Įtariame, kad naujus herojus bus galima įsigyti žaidimo metu sukaupta valiuta ir už realius pinigus. Ubisoft tvirtina, kad nenori skaidyti žaidėjų bendruomenės ir apmokestinti žaidimo turinį būtų kvaila. Tikimės, kad jie savo žodį išlaikys ir taikys panašų principą kaip ir Siege žaidime. Patikėkit, šis principas tikrai geras ir manome, kad būtent šios naujinių schemos dėka Siege žaidžiamas iki šiol. Tikimės, kad For Honor greit nenueis į žaidimų kapinyną. Panašu, kad Test Drive serijos įrašyti į užmirštų žaidimų sąrašą dar neverta. Big Ben Interactive įsigijo visas teisės į šią gilias tradicijas turinčią frančizę. Big Ben Interactive kompanija nuo pat įkūrimo pradžios dirbo ties simuliatorių kūrimu, tad toks žingsnis nėra visiškai netikėtas. Jo labiau, kad Test Drive sukūrusi Atari panašu, kad nebeketino arba ketino, bet tikrai neateinančiais metais plėtoti garsiosios serijos. Big Ben Interactive turi nemažai įdirbio lenktyninių žaidimų kūrime. Garsiausi jų darbai, VRC 5 ir 6 dalys, parodo kompanijos galimybes ir esame įsitikinę, jog su Test Drive tesiniais susitvarkys be problemų. Big Ben Interactive ir Atari priėjo prie sprendimo, kad iki šiol išleistais Test Drive žaidimais ir toliau galės rūpintis Atari, tačiau nuo šiol po Test Drive vardu slėpsis naujos kompanijos pavadinimas. Gal tai bus tik į naudą ir kitais metais 30-metį švenčianti serija vėl sužibės kompiuterio ekranuose. Kol vienos kompanijos perperka frančizės, kitos kompanijos ieško pajamų šaltinių, kad galėtų išmokėti algas darbuotojams. Crysis serijos kurie Crytek atsidūrė rizikos grupėje. Šiais metais vis dažniau spaudoje galime išvysti pareiškimų, neva Crytek laiku nesumoka algų savo darbuotojams. Vienas kitas kartas, gal ir nieko baisaus, pasitaiko pakilimų ir nuosmukių, tačiau panašu, kad Crytek nereguliarus algos išmokėjimas jau tapo įprastu reiškiniu ir darbuotojai dėl to jau kreipėsi į advokatus. Pagrindinėje Crytek būstinėje Frankfurte dirbantis asmenys teigia, kad jei kompanija paskelbs bankrotą, valstybė kiekvienam darbuotojui išmokės 3 mėnesių dydžio algą. Kadangi šiai dienai kompanija vaikšto plonu ledu, tai susidaro įspūdis, jog darbuotojai laukia, kol kompanija peržengs nemokumo ribas, o jie gaus solidžiai išeitinę. Labai liūdna, kai tokias garsias serijos kaip Crysis, The Homefront ar Rise sukūrusi kompanija laviruoja ant bankroto ribos. Įtariama, kad naujai kūriamas Crytek žaidimas Hunt Horse of the Gilded Age bus kertinis akmuo, po kurio kompanija gali pakilti iš pelenų arba paskelbti liūdną žinią žaidėjams apie užsidarymą. Tikimės, kad finansiniai sunkumai greitų metu susitvarkys ir 17 metų gyvuojantį žaidimų kurie toliau džiugint žaidėjų akis ir širdis. Tai buvo viskas, ką paruošėme jums šią savaitę. Tikimės, kad laikas su mūsų laida neprilgo. Praeitą savaitę po įnirtingos kovos dėl Dishonored 2 žaidimo asmeniniam kompiuteriai galų gale priėmėme verdiktą ir išrinkome nugalėtoją. Taigi kultinis žaidimas keliavo pas Benuksas LTU į namus. Sveikiname! Susisieks su mumis Facebook žinute ir sutarsime, kaip galėt simti savo prizą.
Prieš atsisveikinant negalime jūsų palikti be surprizų ir dovanų. Iš dovanų maišo traukiame didelę Skylanders Imaginators dėžę, skirtą senai gerai PS3 konsolei. Bent švenčių progą parodysim meilę senai kartai. Prizą padovanosim pirmą naujų metų laidą. Norėdami laimėti, kaip visada spauskite nykštį ant mūsų grupės Facebook'e, po naujieno laidą parašykite, kodėl prizas turi būti padovanotas būtent jums ir aišku dalinkitės žinia apie žaismo DNR egzistavimą su visais draugais, giminėmis ir praeiviais. Iki susitikimo kitais metais. Ate! My name is the Kid. I'm from the future. There's a cat in trouble, and I believe it's part of an international conspiracy. In my time, I knew my only hope was to assemble the team. In order to play superheroes, you have to have a superhero persona. I guess you have farts that stop time or something? Nice. Guys, you can't play with us. We're playing superheroes now, and you guys are dorks. Southpaw, the fractured butthole.